Good afternoon, Hanna and Labas, laba diena, Ana. So, welcome from sunny Vilnius. How is the weather in? Linkėjimai iš saulėto Vilniaus, kaip Norvegijoje. Norvegijoje pilkiau, bet vis tiek ačiū už galimybę dalyvauti. Siunčiame kiek saulės iš Vilniaus jums į Norvegiją. Ir auditorija labai norėtų išgirsti apie jūsų gerąją praktiką iš mokymosi visą gyvenimą. Taip, turime šią galimybę papasakoti apie gerąsias praktikas. Aš iš tikrųjų norėčiau daugiausia kalbėti apie mokymosi pavyzdžius. Ir aišku, kad 30 minučių, kurios mums yra skirtos, yra visiškai rimta užduotis. Mes stengsimės jums viską papasakoti. Aš pradėsiu apie šiaurės šalis kalbėti, o toliau bus Norvegijos konkretus pavyzdys. Aš manau, kad labai svarbu kalbėti apie mokymosi pavyzdžius. Turime gerasias praktikas. Visada bus aplinka, prie kurios gali tekti prisitaikyti. Ir galbūt štai yra ir atsakymas, kodėl aš noriu kalbėti būtent apie mokymąsi. Ir kartais tenka padirbėti vienoje aplinkoje, paskui tenka dirbti kitoje aplinkoje. Taigi reikia surasti būdų prisitaikyti prie tos kitos aplinkos. Ir šiaurės šalis labai bendradarbiauja. Ir labai svarbu keistis patirtimi. Nes šalis yra nevienodo lygmens šioje srityje. Yra šalis daugiau pasietusios ir turi puikias mokymosi visą gyvenimą sistemas, bet sistemos skiriasi, todėl keistis informacija labai gerai. Yra veiksnių, kuriuos reikėtų apskritai atmesti, bet yra tokių veiksnių, kuriuos reiktų būtinai įdėkti. Štai keli pavyzdžiai. Aš naudosiuosi tais pačiais pavyzdžiais kaip Andra. Norėčiau to tinklo apžvalgą pasinaudoti. Ir štai pavyzdys iš visų šiaurės šalių. Žinoma, aš daugiau gal žinau apie Norvegijos situaciją, bet norėčiau vis dėlto pažiūrėti ir plačiau. 2018-20 metais su socialiniais partneriais šis tinklas, tai yra šiaurės šalių suaugusiųjų mokymosi tinklas, parengė ataskaitą. Ataskaitoje yra situacijos apibūdinimas, yra rekomendacijos ir yra konkretūs pavyzdžiai bei jų nagrinėjimas. Yra žinoma ir kitos informacijos, jei norėtumėte, galėtumėte pasižiūrėti. Kadangi socialiniai partneriai yra labai svarbus, norėčiau pabrėžti, kad yra trišalis bendradarbiavimas ir šiaurės šalių modeliui šis trišalis bendradarbiavimas yra labai svarbus. O tai reiškia, kad yra Danijoje, pavyzdžiui, trišalis susitarimas dėl suaugusiųjų ir testinio mokymo. Islandijoje yra centras švietimo ir profesinių paslaugų teikimo. Norvegijoje yra nacionalinė strategija kompetencijos politikai kurti. Ir Švedijoje yra iniciatyvos suburti į vieną vietą reikalingus išteklius. Visa tai rodo, kad kiekviena šalis turi savo, bet visose trijose šalyse yra trišalis bendradarbiavimas, tiesiog jis nevienodai veikia. Taigi grįžtu prie to, kad Danijoje yra pasirašytas trišalis susitarimas,
Islandijoje yra centras, kuris viską koordinuoja. Norvegiją jau minėjau ir dar kartą grįšiu prie Švediją, kad jos pagrindinis darbo baras yra suburti visas pajėgas, kad galima būtų užtikrinti geresnės mokymosi visą gyvenimą galimybės. Svarbiausia yra išsirinkti savo reikalingą kelią. Priemonių yra. Ir ataskaitoje, jeigu norėsite, rasite daugiau informacijos šią temą. Perinu prie kito punkto. Ir čia aš norėčiau kiek daugiau pakalbėti apie tai, kad ir asmenys, ir bendrovės turi kažkokių kompetencijų poreikių. Tai reiškia, kad labai svarbu, kad žmonės galėtų daryti informuotus pasirinkimus. Ir tam yra taikomi ir principai, ir modeliai. Taigi vartotojai yra labai įvairūs, bet pati sistema yra svarbi visą laiką. Ir antra jau sakė, kad tinklas yra ne tik kiekvienoje šalyje, bet šiaurės šalių yra net ne vienas, o keli tinklai, kurie to užsiima. Ir ypatingai aš turiu omeny kompetencijų patvirtinimo tinklus. Danijoje yra vadovas toks, kuris yra e-guidance, vadinasi elektroninis vadovas, kuris yra parengtas švietimo ir karjeros valdymo tikslais. Suomija turi platformą konkretiems procesams, Islandija turi paramos galimybės atitinkamoms kompetencijų strategijoms parengti, o Švedija turi tokį konsoliduotą, sulietą patvirtinimo procesą. Jūs matote, kiekviena šalis turi savo principą. Ir situacijos skiriasi, bet iš esmės reikia prisiderinti pagal šalį ir nutarti, į ką kreiptis. Kai kur yra daugiau bendrovės, kai kur yra daugiau asmeninis lygmuo. Na, paskutinis dalykas, kurį norėčiau ištraukti iš ataskaitos, yra štai šis. Kad kompetencijų plėtra turi būti lanksti, skaitmeninė ir veiksminga. COVID-o situacija daug ką pakeitė, savaime suprantama, vis daugiau dėmesio yra skiriama skaitmeniniams dalykams ir dėl to reikia dar lankstesnių sprendimų. Todėl, kad reikia galimybių, kurios gali keistis per gyvenimą, pradedi mokytis, galbūt pradedi ir dirbti, ir štai vieną liktai mokslą bėgi, ir vėl reikia vytis, vėl reikia mokytis, kad galėtum vėl kažko pridėti prie savo įgūdžių ir tokiu būdu tęsti. Taigi, mokymosi pavyzdžiai, štai jūs matote, kad Danijos pavyzdys yra tai, kad partneriai kartu galvoja, kaip pagerinti testinį mokymą. Suomija reformuoja savo profesinį mokymą, Norvegija galvoja daugiau apie valstybės finansavimą lankščiam skaitmeninių įgūdžių įgyjimui, o Švedija suteikia lengvesnę prieigą suaugusiems prie profesinio švietimo kelių. Pagrindiniai įgūdžiai šiaurės šalyse yra labai svarbus. Bet aš norėčiau atkreipti dėmesį į tokį savo papildomą šūkį, kaip galima būtų iššūkius paversti galimybėmis. Taigi, štai turime
turime analizę, kuri buvo atlikta, tai yra iššūkių ir galimybių analizė, ir galima galvoti apie tai, į ką reikia sutelkti daugiau pastangų. Aš norėčiau atkreipti dėmesį Danijos iššūkį, ir tai yra mokytojų kompiuterinės kompetencijos, Suomijos ir kompiuterinio saugumo ar kibernetinio saugumo strategija. Islandija turi atkreipti daugiau dėmesį į tai, kaip pasiekti pažeidžiamas grupės. Norvegija turi atkreipti daugiau dėmesio į tinklalapių išteklius, ir Suomija daugiausia kalba apie tinklą, jie vadina tai Digidel, tai yra skaitmeniniai centrai, skaitmeniniai tinklai. O dabar aš noriu perduoti žodį Ana Julijai, kuri kalbės konkrečiai apie Norvegijos pavyzdį. Taigi, ačiū dar kartą. Ir dabar perduodu žodį kitai pranešėjai. Esu Ana Julija Gusta ir aš esu laikinai einanti pareigas. Laikinai einanti pareigas Norvegijos aukštojo mokslo direktorate. Na, aš truputėlį norėčiau detaliau panagrinėti Norvegijos situaciją. Labai svarbu kalbėti apie reformą. Tada aš truputėlį papasakosiu jums apie tai, kaip mes rengėme šią programą, kaip apibrėžėme, kas yra mūsų tikslinės grupės ir kaip stengiamės jas pasiekti. Tada aš jums pateiksiu du pavyzdžių, tai yra naftos ir dujų pramonė, ir tada yra perdirbamoji pramonė. Na, žinoma, aš kalbėsiu apie iššūkius. Taigi pradėkime nuo įgūdžių reformos, pokyčių, kurie yra reikalingi. Pagrindinis tikslas yra suteikti žmonėm įgūdžių, kurie galėtų leisti jiem išlikti ilgą laiką darbo rinkoje. Yra įgūdžių, kurių reikia įmonėms, ir yra darbo jėga, kuri yra pasirengusi pasiūlyti tuos įgūdžius. Visa tai yra susiję su mokymusi visą gyvenimą. Per pastaruosius kelerius metus matėme, kad vis daugiau yra kompiuterinių mokymo programų ir kursų internete. Savaime suprantama, tai tikslas aiškus, o kitas tikslas yra, kad žmonės netaptų atsilikėliais rinkoje. Na ir mums tai yra tikrai labai rimtas darbas, ir kursai, ir programos yra parengtos, ir tikrai žmonės dirba, kurdami jas. Taigi, iš tikrųjų, tai yra profesijos ir pramonės programos. Tai, ką mes vadiname profesijos ir pramonės programomis, yra puikus pavyzdis, kaip veikia trišalės tarybos ir trišalės darbas. Ir tai yra Švedijos ir Norvegijos pavyzdys su darbdaviais ir darbdavių organizacijomis bei profsąjungomis. Mūsų direktoratas parengė kursus, kurių labai reikia ir darbdaviams, ir darbuotojams. Mūsų vaidmenys, aišku, skiriasi programoje. Mūsų direktoratas yra daugiau administracinis vaidmuo.
Mes turime sekretoriatą, kuris dirba su atskiromis programomis. Švietimo ir mokslo ministerija numato rėmus, kuriuose turėtų veikti programos. Būtent ministerija nusprendžia, kokie yra pagrindiniai tikslai. Taigi kitais metais pradėsime įgyvendinti naujas programas. Darbdavių ir profsąjungų užduotis yra visai kitokie. Jie yra labai svarbus. Mes norime, kad jie paremtų tos kursus, kuriuos mes parengėme. Ir programos paprastai vykdomos 3 metus. Jau minėjau, kad šiuo metu yra parengėmėjai darbai 22 metams. Ir darbdaviai, ir profsąjungos kviečiamos pateikti savo pasiūlymus. Ir jie turėtų atkreipti mūsų dėmesį, kuriems sektoriams reikia daugiausiai darbo. Jie turėtų įrodyti, kad būtent šitiems sektoriams reikia daugiausia įgūdžių. Ar gerai girdite mane? Gerai. Na va. Reikia, kad būtų atsakyta į klausimą, tai kogi reikia naujiems sektoriams, ar yra tinkamų kursų ir programų, o jeigu ne, nuo ko pradėti, gal reikia pinigų skirti naujiems kursams ir programoms. Žiūrim kitą skaidrę, aha, štai šitą. Dabar mes turime 10 sektorių. Ar 10 profsąjų, sakykime, skirtingų specialybių. Tai žinoma, kaip visada, kelionės, viešnagės, maistas, maisto perdirbimo pramonė, mažmeninė prekyba, gamyba, statyba ir taip toliau, ir taip toliau. Reikalas yra tas, kad mes turėjome programas, pagal kurias vyko mokslas. Dabar yra jau baigėsi tos programos ir turėtų atsirasti naujos. Ir praeitais metais COVID-as suteikė galimybę profsąjungoms ir darbdaviams susitikti ir pagalvoti, kaip galima būtų veiksmingiau padėti spręsti krizes susidariusias keliose pramonės šalyse. Aš jau minėjau, kad yra kelios tikslinės grupės. Štai pastaraisiais metais pagrindinė grupė yra atleistieji. Bet aišku, yra ir tos darbo grupės, kurios nuolat yra svarbios. Mes turime galvoti apie jas restruktūrizuodami savo darbą. Dabar kaipgi mes ieškome galimybių išsiaiškinti, kokių įgūdžių reikia kiekvienam sektoriui. Tai aišku, kad reikia kreiptis į tos konkrečios pramonės šakos atstovus, todėl kad jie galės mums padėti atsakyti į klausimą, kokių įgūdžių reikia. Aišku. Viskas vis dėlto vyksta tose bendrose rėmose, kurie yra nustatyti ministerijos. Beje, yra formalusis mokymas, bet yra tokių kursų, pavyzdžiui, 2 valandų. Ir tai jau yra įgūdžių gerimas. Galima pavyzdžiui, sudalyvauti kursuose ir gauti diplomą. Galima pagaliau pereiti aukštesnį lygį, dar aukštesnį ir galiausia gauti aukštojo mokslo diplomą. Viskas priklauso nuo poreikio. Pavyzdžiui, naftos ir dujų pramonai ir reikia žmonių, kurie baigia universitetą, reikia universitetinio lygmens išsilavinimo. Nu, o pavyzdžiui, kelionių ir viešbučių lygmenių nereikia tokio lygmens išsilavinimo. Ir visų lygmenų profesinės mokyklos
turėtų pasakyti, kokiu konkrečiu kursu jiems reikia. Bus dabar nauji kursai ir viešbučių ir svetingumos ryčiai taip pat, todėl kad keičiasi poreikiai. Ir mes stebėsime, ar sėkmingai veikia mūsų dabartiniai kursai, galbūt tik tai kiek reiks patobulinti, o gali tekti parengti visai naujus. Taigi labai svarbu pasikviesti atitinkamos pramonės šakos atstovus. Jau minėjau, kad atstovai atsakingi už konkretizavimą, kokių įgūdžių reikia. Ir tada jau yra rengiami kursai konkrečioms tikslinėms grupėms, nustatant, kokie yra poreikiai. Taip pat jie yra atsakingi už platinimą informacijos apie tos kursus. Pagaliau yra ir pinigai. Pagaliau tie, kurie skiria pinigų, turi labai aiškiai sužinoti, kam skirti, o kam neverta skirti pinigų. Taigi svarbu, kad pinigai vis tiek būtų naudojami pagal bendras gaires. Aš dabar pateiksiu du pavyzdžius. Vienas yra jau naftos ir dujų pramonė, o kitas yra maisto ir gėrimų gamyba. Visiškai dvi skirtingos programos. Naftos ir dujų pramonė yra Norvegijoje didelė pramonė, kuri daro labai didelį poveikį visam mūsų ūkiui. Na, ir pokyčiai šioje srityje labai dideli, todėl kad atsiranda naujos technologijos ir atsiranda tarptautiniai veiksmai. Ir mes norime, kad tokia pramonė būtų aplinkai draugiškesnė, kad ji būtų ir šitos pramonės balsas girdimas labai. Girdime diskusijų apie tai, kokių reikia įgūdžių. Ir dabar šioje pramonėje įgūdžių, tai yra darbuotojų, netrūksta. Bet kada buvo 15-16 metais naftos krizė, daug žmonių buvo atleista. Jie turėjo pakeisti savo darbinius įgūdžius. Labai įdomu, kada matai, kaip iš tikrųjų vyksta diskusija. Ir kartais diskutuoja net apie tai, ar reikia suprasti, kaip veikia kokios staklės, ar labiau reikia kompiuterinių įgūdžių. Ne tik taip. Na, dėl darbas yra labai gerai koordinuotas ir su jais dirbti yra lengva. Taigi, maisto ir gėrimų pramonė problemų nesudaro. O dabar vėlgi pavyzdys, grįžtant į naftos ir dujų pramonę. Jūs matote tą santrumpą, ar ne? Ši santrumpa reiškia, kad anglies dvideginio surinkimas ir saugojimas mums yra labai svarbus. Tai daugiausia, ši pramonė daugiausia susikoncentravusi vakarinėje dalyje ir 10 savaičių vyksta mokymai. Iš tikrųjų, tai yra neilgas mokymosi laikas. Ir buvo labai reikalaujama, kad žmonės galėtų mokytis dirbdami. Taigi praeitais metais kursus jau pradėjome vykdyti. Kreipėmės į Bergeno universitetą ir per porą savaičių viskas buvo parengta. Ir buvo sudarytas sąrašas norinčių dalyvauti kursuose ir po truputėlį visi gali juose ir dalyvauti. Kitas yra štai
kursai, kurie yra skirti maisto perdirbimo pramoniai. Turi būti aukštos kvalifikacijos žmonės. Per 1,5 metų žmonės pastebėjome, kad tokie kursai gali būti ir internetu. Ir tai kursai, kuriuos galima lankyti ir dirbant, ir ne. Štai dvi pavyzdžiai. Ir baigdama, aš norėčiau truputį pasakyti apie iššūkius ir programų naudą. Yra žinoma iššūkių. Norvegijoje 99% bendrovių yra mažos ar vidutinio dydžio. Tai tokias įmonės pasiekti yra sunku, o dėja jų poreikiai kartais yra didesni. Ir jie negali leisti žmonėms mokytis nedirbant. O kada nėra didelio poreikio, tokioms įmonėms neužtenka lėšų, kad leistų savo darbuotojams mokytis. Labai svarbu, kad suaugusiems žmonėms būtų suteikta motivacija, kad jie galėtų norėti būtų motivuoti gerinti įgūdžius. Programos, tos ilgosios programos turėtų būti derinamos su darbu. Ir kartais pramonės atstovams yra sunku įvardinti, kokie yra poreikiai. Na, dabar porą žodžių apie naudą. Pirmiausia, žmonės gali likti darbo vietose, neturi pasinaudoti iš ankstinę pensiją, gali išmokti naudotis naujausią technologiją. Mes esame parengę kursus, kurie leidžia labai lengvai ir greitai prisitaikyti prie naujovių pramonėje. Ir vykstant glaudžiam bendradarbiavimui pramonėje ir su pramonė, mes manome, kad galime patenkinti jų poreikius. Na ir šių programų rezultatas yra tas, kad įvairiaus lygmens mokyklose skatiname diegti lankstesnius kursus ir programas. Tokios programos dar naujos, dar jos yra vertinamos ir rezultatus gausime, tiesą sakant, po poros savaičių. Tai labai įdomu, kokie bus rezultatai ir ką mums pasakys mokslininkai. Bet svarbu, kad šios programos bus vykdomos Norvegijoje kelerius ateinančius metus. Na štai, ačiū. So thank you, Anna and Hanna, for really interesting presentation, especially. Dėkui, tikrai įdomu, ypač kai jūs pasakote apie naudą, kurią suteikia įvairios įgyventos iniciatyvos, ir taip pat apie iššūkius. Klausimas jums toks. Taip, jūs abi dirbate direktorate, o tai yra Norvegijos aukštojo mokslo ir kompetencijų direktoratas, atstovaujate dviem skirtingom jos sritims to direktorato. Iš jūsų perspektyvos žiūrint, kaip jums atrodo, ar aukštasis mokslas Suomijoje tikrai yra lankstus, aš čia kalbu lankstus mokymuisi visą gyvenimą, ir taip, aukštasis mokslas, jo lankstumas. Ir tiesiog įdomu iš jūsų abiejų sužinoti atsakymą. Pagal skalėje nuo 1 iki 10, pavyzdžiui, kaip jūs įvertumėt aukštojo mokslo sistemos lankstumą, mokymosi visą gyvenimą? Dėkui. Nu, toks klasingas klausimas, sunku atsakyti. Aš sakyčiau, 6 gal ar 7. Mes artėjam prie aukštesnio balo toj skalėje. Bet taip, pasižiūrėkime, kas įvyko praeitais metais, o įvyko nemažai. Mes bandėm finansuoti lankščius kursus per paskutinius 1,5 metų, ir aš manau, kad tikrai tai pastumėjo būtent
pastumėjo universitetus ir kolegijas, na, tapti, būti lankstesniais, daugiau skaitmeninių kursų įvesti. Nežinau, gal mano kolegė kitos nuomonės laikosi. Aš sakyčiau, mes stengiamės taip pasistumėti aukštintoje skalėje ir aukštasis mokslas, manau, taip turėtų būti lankstesnis ir vyksta procesai ta linkme Suomijoje. Bet aišku, dar reikia pokyčių. Tai mano tokia nuomonė, taip. Pastangos dedamas, o dalis to proceso yra tai, mes dirbame, kaip žinote, Norvegijos direktoratas, vadinasi aukštojo mokslo ir kompetencijų direktoratas, ir mes bandome, taip, tai yra proceso dalis, mes bandome priartinti būtent aukštojo mokslo su mokymus visą gyvenimą ir manau, kad šis procesas taip reikalauja dar daugiau pastangų. Dėkui abiems dar kartelį už labai sąžiningą atsakymą, atvirą. Taip pat dėkoju. Tarp kito, tas sąžiningumas arba atvirumas irgi viena iš kompetencijų, kurių mums reikia 21 amžiuje.